Sveiki! Labai smagu, kad šiandien Perkūnijos erdvėje mes turime svečią Viktoriją. Sveika, Viktorija. Labas, Audra. Gal tu galėtum prisistatyti žiūrovams ir papasakoti šiek tiek apie save? Tai trumpai, aš esu Viktorija, esu socialinių mokslų daktarė, geštalto psichoterapijos praktikė, jogos sertifikuota instruktorė ir tiesiog gyvenimo mylėtoja. Skamba labai įdomiai ir rimtai. Ir kaip tas kelias tave atvedė iki tos psichoterapijos? Na, tas mano kelias buvo ganėtinai ilgas, aš sakyčiau. Prasidėjo nuo tokių studijų kaip dar Lietuvoje, teologijos, psichologijos studijos. Vėliau išvažiavau mokytis į Italiją. Ten baigiau socialinius mokslus, bakalaurą, magistrą, doktorantūrą. Ir mano tiek magistras, tiek doktorantūra buvo būtent psichologijos srityje. Ir mačiau, kad vis dar kažko neužtenka. Supratau, kad noriu gilintis labiau, noriu atrasti kažkokį kitokį priėjimą ir darbą su žmonėmis. Ir supratau, kad psichoterapija yra tai, ko visą laiką ieškojau. Taip kad mano mokslai toliau nukrypo į geštalto psichoterapiją. Ir gal tu galėtum truputėlį paaiškinti man, kaip žmogui, kuris nelabai išmano apie psichoterapeuto darbą, ar yra kažkokios skirtingos pakreipos psichoterapijos, kažkokios sritys, ar yra tik tai viena kryptis? Tai psichoterapijų sričių yra tikrai labai daug. Kiekvienas renkasi pagal save, kas yra artimiau. Yra psichodinaminės psichoterapijos rūšys, yra kognityvinė psichoterapija, yra individualioji, egzistencinė psichoterapija, yra geštalto psichoterapija, jungistinės pakraipos. Tikrai iš tikrųjų labai daug psichoterapijos rūšių. Ir kaip aš manau, kad galiausiai visos vis tiek turi bendrą kažkokį tai tikslą. Tiesiog priėjimai gali būti šiek tiek skirtingi. Ir kodėl tu pasirinkai būtent geštalto kryptį? Geštalto psichoterapiją pasirinkau dėl to, kad man yra artimiausia filosofija geštalto psichoterapijos. Nes geštalto psichoterapija turi holistinį požiūrį į žmogų ir geštalto psichoterapija yra labai svarbu neišskirti kažkokio tai aspekto apie žmogų. Jai yra svarbu viskas, tiek žmogaus vertybės, tiek socialinė jo terpė, tiek tikėjimas, įsitikinimai, kultūriniai dalykai. Žodžiu, geštalto psichoterapija priima žmogų tokį, koks jis yra ir su viskuo, kas jis yra. Ir dar geštalto psichoterapija yra labai daug tokios, sakyčiau, kūrybinės laisvės. Daugiau tokio, pavadinčiau, džiazo. Nes vienas, tarp kitko, iš sukūrėjų geštalto psichoterapijos būtent ir turi tą muzikinį išsilavinimą. Tai, tiesiog man suskambėjo, kai aš pradėjau gilintis, man būtent geštalto psichoterapija atrodė apie tai. Ir dar vieną dalyką, kurio nepaminėjau, geštalto psichoterapija yra darbas su kūnu, yra labai daug skiriama dėmesio į darbą su kūnu, kadangi aš pati daug metų su kūnu dirbau ir paskui dėl to ir mane nuvedė ir į jogą visą tai, į tai chi, į cigūną, į daug visokių skirtingų praktikų. Tai man buvo svarbu ir šitas aspektas, kad geštalto psichoterapija kūno nenuvertina, anaiptol, į kūnui teikia labai daug dėmesio, į visus kūno procesus ir kad padeda, kaip pasakyti, mes geštalte jungiam tiek kūną su protu ir gaunasi toksai, kaip matome žmogų pilnumoje, ne? Taip trumpai. Kaip visumą. Taip, visumą. Gerai,
O tarkime dabar, jeigu aš sugalvočiau, vat, kad man yra kažkokia tai problema, su kuria aš neįsisprendžiu, bet turbūt kaip ir daugelis žmonių, gal neišdrįsta susisiekti su psichoterapeutu, neišdrįsta pas jį nuvykti ir sudalyvauti toj konsultacijai. Ką tu galėtum patarti tam žmogui, kuris kaip ir jaučia viduje, kad jam to reikėtų, bet jisai galvoja, kad jeigu aš ten kreipsiuosi, tai gal kiti pagalvos, kad čia gal su manim kažkas ne visai gerai. Kaip tu manai, ką galėtum patarti tokiam žmogui? Na, dėja galiu šiek tiek, atreaguoti iš tos pusės, kad dėja dar visuomenėje yra šiek tiek tokio klišinio mąstymo, kad jeigu tu kreipiesi į terapeutą, tai su tavim kažkas yra negerai. Tačiau labai ypatingai su COVID visa pradžia, pastebėti labai dideli pokyčiai šitoj srityje. Tai matome, kad žmonės pradėjo šiek tiek drąsiau kreiptis. Tėvai vaikus pradėjo drąsiau leisti ir vesti ir pas terapeutą ieškoti pagalbos. Tai tas dalykas džiugina. O šiaip žmonėm aš tikrai žmonės visus padrąsinčiau. Nėra ten ko bijoti. Ir su žmogum nebus terapijoje daroma nieko, kas jam nepatinka. Taip, šiek tiek frustracijos gali atnešti, nes vis tiek einama yra į žmogaus potyrius, į žmogaus problemas, į žmogaus galbūt kažkokias trauminės patirtis. Taip, kad terapija ne visą laiką yra apie tai, kas smagu ir miela ir džiugina. Pats kelias turi mintį. Bet tikrai bijoti nereikia ir aš visus tikrai padrąsinčiau, nes svarbiausia yra neuždelsti. Svarbiausia neuždelsti, kad tam tikri negalavimai, tam tikri, aš kalbu emociniai negalavimai, bet kartais yra ir psichosomatiniai, ne? Kad jie nepadarytų to didesnio darbo, ne? Ir kad būtų galima, kuo greičiau kreipsitės į specialistą, tuo didesnė tikimybė, kad galbūt lengviau susitvarkysite ir nereikės ilgo darbo Taip. Kitaip sakant, galim visą gyvenimą gyventi su tam tikra problema, o galim tai pagreitinti, įspręsti, nueiti pas specialistą, kuris turi daug patirties ir gali mums padėti greičiau su tuo susitvarkyti. Taip? Taip, bendrai paėmus taip, tiesiog aš norėčiau dar irgi tokį dalyką pažymėti, kad nereiškia, kad jeigu mes nueisime pas specialistą, kad viskas išsispręs automatiškai. Psichoterapijoje ir būtent geštalto terapijoje pats žmogus turi eiti. Taip, kad prasideda nuo žmogaus noro, nuo žmogaus poreikio ir svarbiausia tai nuo atvirumo tam pokyčiui. Taip, kad terapijai pats žmogus turi daryti kažką, ne? Turi savo įdirbio įnešti. Ne vien terapeutas daro, netgi daugiau sakyčiau taip, žmogus eina, terapeutas jį lydi, tai yra toksai gražus šokis, kur abudu žmonės jame dalyvauja. Na gerai, tai tarkim, kad aš jau apsisprendžiau, kad aš noriu apsilankyti pas psichoterapeutą, išsispręsti savo dalykus ir gal galim truputėlį žvilgtelėti į tą psichoterapeuto kabinetą, kaip vyksta visas tas psichoterapijos procesas. Na, pirmiausia, tai įvyksta susipažinimas. Susipažinimas, nes psichoterapijoje gydo pats santykis. Taip, kad yra labai svarbu užmegzti santykį tarp terapeuto ir kliento. Ir pirmiausia, tai yra tiesiog pačios pirmos sesijos, tai yra daugiau tokios susipažinimui. Terapeutas turi susirinkti kiek įmanoma daugiau, kaip mes sakome, lauko apie patį žmogų, kame jisai gyvena, ko kvėpuoja, kas jam yra svarbu ir taip toliau, kad galėtų adekvačiai pasižiūrėti į tam tikrus klausimus ar atsineštas problemas. Na ir paskui kiekviena sesija iš tikrųjų jinai vyksta labai skirtingai. Mes geštalto psichoterapijoje darome eksperimentus.
Tie eksperimentai yra labai įvairūs. Vieni klientai mėgsta eksperimentus, kiti ne, nes tai viskas eina per patyriminį dalyką, per potyrį. Taip kad labai priklauso nuo paties terapeuto, priklauso nuo paties žmogaus. Gali būti, kad mes visos terapijos metu tik tai kalbėsimės. Gali būti, kad ir darysime kažkokius pratimus. Gali būti, kad galbūt paprašysiu ir padainuoti, bet klientas gali ir nesutikti. Taip kad tai yra labai toksai, gali būti statiškas, bet kartu ir labai dinamiškas procesas. Toks kūrybiškas. Kūrybiškas, taip, ir labai priklauso nuo paties terapeuto, nes kiekvienas irgi tą patį, kaip pasakyti, tą terapiją veda skirtingai, kiekvienas per savo prizmę. Nes terapeutų yra, pavyzdžiui, kurie daugiau taiko muzikos terapiją, net ir geštalto psichoterapijos, kaip pasakyti, srity. Kiti su dailės terapija daugiau dirba. Dar kiti naudoja galbūt pasakų kažkokius motyvus. Labai daug yra variantų. Ir šiandien mes susitikome čia ne šiaip sau. Vyksta, bręsta, kūrėsi naujas bendras mūsų su Viktorija projektas, sakyčiau, unikalus projektas, kurio nežinau, ar dar kažkas yra sugalvojęs. Ir susitikom aptarti jau finalinius dalykus, jau beveik viskas išgimdyta ir norime jums tą projektą pristatyti. Tai taip, kviečiame į šį unikalų, nes iš tikrųjų aš pati asmeniškai nesu girdėjus grupinės terapijos, kuri susijungtų su pirtimi. Šitas projektas buvo auginamas ir brendo tikriausiai labai daug metų ir pagaliau įgavo formą. Ir šį kartą tai bus 6 susitikimų ciklas grupinės terapijos, kurios metu mes būsime kartu grupėje, gilinsimės į savo vidinius procesus per tam tikrus eksperimentus, per pasidalinimą, per aktyvų dalyvavimą. Ir kiekvienas iš jų pasibaigs pirtimi. Ir pirtis šiuo atveju jinai bus daugiau ne pasimėgavimui procedūrom, turiu minti tai, ne? Tai bus daugiau tokia atsipalaidavimui ir išveikai, emociniai išveikai skirta pirtis, kurioje kiekvienas galėsime būti tiek, kiek kiekvienam individualiai reikės. Nereikės būtinai sekti grupės poreikių, ne? Ir kiekvienas tiesiog galės, kas pabūti pusvalandį, kas galės pabūti ilgiau, kam kaip norėsis, tiesiog pabūti su savimi, kad galėtumėm paleisti savo emocijas arba jas giliau išbūti ir pasiruošti atsipalaidavimui prieš naktį, nes mūsų susitikimai bus darbo dienomis, vakarais, po darbų, taip kad toksai bus puikus dienos uždarimas. Tai kviečiam visus jungtis, registruotis. Pirmas susitikimas bus kovo 19 dieną, pirmadienį. Ir apie porą valandų turbūt užtruks pati terapija. Taip, o po to bus jau pirtis. Ir visas šitas renginys vyks Perkūnijos erdvėje. Registraciją ir išsamesnį informaciją rasite aprašyme šio video ir labai jūsų lauksime čia atvykstant. Lauksime. Pajuskite, kam rezonuoja, kas kažko panašaus ieškote. Galbūt nerandate, o galbūt norite pabandyti, galbūt norite prisitaikyti terapiją. Gal per tai pajausite, ar individuali terapija jums patinka, reikalinga ir galbūt norite. Kviečiame. Kviečiam sudalyvauti.